žmogaus energiniai sūkuriai čakros. Susiformavus žemėje kaip gyvybę palaikančiai planetai, joje apsigyveno žmogus. Jis spindėjo visomis vaivorykštės spalvomis. Visų lemūrų aura buvo vaivorykštinė arba krištolinė. Krištolinė aura atspindėjo tyrumą, švarumą ir sugebėjimą prisiderinti prie aukštų vibracijų. Žmonės turėjo krištolinę aurą, lengvai bendravo su aukščiausiomis energinėmis būtybėmis. Nepamirškite, kad Lemurijos laikais daug pakylėtųjų valdovų galėdavo lengvai bendrauti su žmonėmis, nes bendras energinis lygis buvo aukštas, o tai lėmė vaivorykštinės auros skleidžiamos vibracijos. Žmogus, kurio aura buvo krištolinė, bendravo su aukščiausiaja sąmonė tiesiogiai. Krištolinės auros turėtojai kitaip suprato gyvenimą Žemėje. Jų neblokavo žema Žemės energija, nes jos tada dar nebuvo ir jie suvokė gyvenimą kaip visatos gyventojai. Jie turėjo materialų kūną būtent šioje planetoje, bet jų veikla neapsiribojo Žeme, jie veikė visoje bendroje erdvėje. Lemūrai nesureikšmindavo to, kad gyvena konkrečioje planetoje. Tai jiems netrukdė per savo vidinį pasaulį išeiti į bendrąją erdvę ir joje gyventi atskirą gyvenimą. Tokie materialūs taškai krištolo tyrumo aurų žmonės buvo reikalingi kaip aukščiausios sąmonės tiesioginiai laidininkai į Žemės kolektyvinę sąmonę. Kaip Žemės brandulyje degantį energinį ugnį sugeba išlaikyti sąskambį su aukščiausiaja sąmonė, taip ir tokie žmonės sugebėdavo išlaikyti sąskambį su aukščiausiaja sąmonė. Skirtumas tas, kad Žemė tik priima vibracijas, meilę ir išmintį ir paskleidžia į savo erdvę, bet šių energijų negausina, o žmogus, priimant iš šviesos rautą iš pagrindinių šaltinių, gali jį dauginti arba naikinti ir paskleisti tiek visai Žemėj, tiek visatai. Krištolo tyrumo auros žmonės galėjo tiesiogai priimti spindulius iš aukščiausiosios sąmonės patys nesudegdami. Jie padaugindavo šią energiją per savo žemiškąją veiklą ir išskleisdavo į erdvę. Aukščiausios sąmonės energiją galima padauginti ir atiduoti į erdvę tik per žemiškąją veiklą, todėl visada taip svarbu materializacija. Jo grubesnė materija, tuo sunkiau priimti ir dauginti šviesos energiją. Bet be to neįmanomas virsmas. Tam, kad žmogus išsaugotų savo paskirtį, Lemurijos laikais daugelis turėjo krištolo tyrumo aurą, dar daugiau buvo vaivorykštinių aurų. Tokia aura atspindėjo žmogaus čakrų veiklą, o kadangi čakros veikė nepriekaištingai, tai žmogaus aura buvo gražios vaivorykštės spalvos. Krištolo tyrumo aura spinduliavo tiesioginę šaltinio šviesą ir ši per žmogaus sąmonę pratekėdavo nepakitusi. Tokią aurą dabartinėje civilizacijoje turėjo Jėzus, Marija, Guanin, Buda ir daugelis kitų pakylėtųjų valdovų, kurie gyveno Žemės erdvėje. Kuo labiau auroje vyrauja viena šviesi spalva, tuo įtiresnė ir šviesesnė, tuo labiau žmogus yra nušvitęs ir atsivėręs aukščiausiai sąmoniai. Vaivorykštinė aura skleidė žmogaus čakrų energijas. Čakros buvo suformuotos tam, kad žmogus, priimdamas tiesioginę energiją iš aukščiausios sąmonės, ją perdirbtų pagal tam tikrus kriterijus. Todėl visoje Žemėje, kad ir kokie skirtingi būtų papročiai, įpročiai, religinės tiesos, politika, žmonės jaučia tuos pačius jausmus. Visi moka džiaugtis, mylėti, neapkęsti, bijoti ir taip toliau. Emocijų pasireiškimas toks pat, tikslų siekiamybė ta pati. Nėra taip, kad vienoje šalyje žmonės mokėtų bendrauti su marsiečiais, o kitoje su veneriečiais. Ne, visų gyvenimų siekiai panašus, gyvenimo vertinimas panašus, nu žmonės vystėsi skirtingomis gyvenimo sąlygomis. Tai nulėmė energinių centrų susiformavimas ir jų paskirtis. Žmogus turi 12 pagrindinių čakrų. Dabar kalbėsiu apie 7 iš jų.
Lemūrų laikais puikiai veikia visus 12 čakrų. Nuo 7 čakros aukštyn yra skleidžiama tik balta spalva. Likusių 5 čakrų spalvos yra skirtingų baltos spalvos intensyvumo. Iš paprastos, jei taip galėtume ją vadinti, baltos pereina į skaiščią, kaip saulėje žyrinčių sniego baltą spalvą. 12 čakra aukščiausio tyrumo energija. Jeigu žmogus sugeba taip gyventi, kad pradėtų veikti šį čakrą, jis nušvinta. Daugelis pakilėtųjų valdovų turi žmogiškąją struktūrą. Tik toje struktūroje veikia visos 12 čakrų ir ta struktūra nebėra tokia materiali kaip žmogaus. Ką tik nušvitusių sielų struktūroje veikia 10 čakrų. Vėliau dėl šių žmonių tolesnės veiklos ir pasiekimų įsižiebė, tai yra pradeda veikti 11 ir 12 čakros. Pakilėtieji valdovai yra skirtingų rangų, todėl nereikia manyti, kad jie visi susiformavo žemėje ir turi tik 12 čakrų. Sanat Kumar, žemės valdovas, turi aktyvės 33 pagrindinės čakras. Kitų pakilėtųjų valdovo aktyvių čakrų skaičiaus neįvardinsiu etikos sumetimais, nes žmogus yra linkęs pataikauti jų supratimu reikšmingesniam valdovui, nesvarbu ar žemiškame ar nežemiškame lygmenyje. Jeigu pasakyčiau, kad vienas turi mažiau nei kitas, kiltų sumaištis, ką labiau vertinti. O vertinti, gerbti ir klausytis reikia visų, kurie nušvito žemėje, kurie atėjo iš kitų žvaigždynų. Jų energija, jų sąmoningumas yra bet kokiu atveju aukštesni nei paties tobuliausio žemėje gyvenančio žmogaus. Žmogaus energija spaudžia žemės energinės ribos, tad daugiau kaip 12 čakrų neatsivers, kad ir kaip norėtumite. Tik kitoje energinėje struktūroje būtų įmanoma sužadinti aukštesnius energinius srautus. To ir yra siekiama. Pirmiausia siekiama, kad tobulai veiktų visus 7 žmogaus čakrus. Dabar beveik tobulai veikia tik 3. Šiuo atveju, mėgindami save sulyginti su Sanat Kumara, suprasite skirtumą. Kai žmonėje peržengs į aukštesnį suvokimo lygmenį, pradės veikti 9 čakros. Kodėl susidarė ne viena čakra, o 12? Vieną čakrą turėjo krištolo tyrumo auros lemūrai. Jie priėmė energiją iš aukščiausiosios sąmonės ir ją tiesiogiai skleisdavo žemėj bei visai visatos erdvėj. Čakros atspindi žmogaus vystimosi galimybės. Tai tarsi tikslai, kurių žmogus turi siekti. Siekti, kad be priekaištų veiktų visos 12 čakrų. Kiekviena čakra yra atsakinga už tam tikrą žmogaus veiklą žemėje. Apie jas toliau.